Leisk prisėsti man akimirką šalia tavęs. Pradėtų savo darbus aš vėliau užbaigsiu. Kai negaliu regėti tavo veido, mano širdis nei poilsio nežino, nei ramybės. Ir mano darbas tampa nesibaigiančių vargų bekrantei vargo jūrai. Šiandien po mano langu vasara atėjo su savo šnapždėsiais ir atodusiais. O bitės dūzgia meilė žydinčios giraitės rūmose. Dabar atėjo metas man sėdėti ramiai prieš tavo veidą ir giesme šlovinti gyvenimą šitoj tylioj užliejančioje viską alsumoj.